trečiosios vietos. Jų visas sezonas buvo koncentruotas į tai, jog koncentracija ir visa kita šios atakos metu. Urtė Bukauskaitė, Ieva Šerpytytė, kokį dabar ir 2+1. Deimantė Žukaitė ima kamuolį gynyboje ir žaibišku greičiu pelno 2 taškus. Kaunietėms su kamuoliu Martina Petrėnaitė ir dar viena ataka. Janionytės prasiveržimas ir taškai krepšyje. 8 taškus surinko Deimantė Žukaitė, aš tai jau minėjau. 4 sekundės, 3 Šeila Gudinskaitė iš toli. Pataiko Šeila Gudinskaitė. Žukaitės perdavimas Šegždaitė. Šegždaitė iš toli. Perdavimas į būdos aikštelę įkertančiai Savanai Plentovič. O, Savana, kokį metimą pataiko. Karolina Kazačiūnaitė ir Rokas Kondratavičius abejoja. Blogiausias plius minus rodiklis kol kas Enrikos Matiukaitės sąskaitoje. Išveda Gabija Šegždaitė. O, Ficerovaitės. Deivida Deivų. Nemeta. Puikiai dabar sužaidžia. Kazučiūnaitės perdimas toliau nuo krepšio. Brigita Sinickaitė. Puikus jos perdimas Bukauskaitė. Bukauskaitė ieško Savanos Plentovič. Čia tokia pagalba dabar jai suteikia Karolina Kazučiūnaitė. O Deimantė Žukaitė. Labai gera atsvara Savanai Plentovič. Savana Plentovič. Bukauskaitė iš toli. Metimas taiklus. Oficerovaitė tą persvarą gali padidinti ir padidina. Deivida Deivų, Urtė Slavickaitė. Labai svarbus tolimas metimas, pataiko jį. Klaudija Janionytė, 2 taškai ir pražanga. Nes nėra kada. Slavickaitė, jos taiklus tolimas metimas. Ir dar ir kaip žais. Kelinyje. 5 minutės, puikus perdavimas po krepšiu Karolinai Kazačiūnaitė. Toli gražu, nesakau, jog iki rungtynių pabaigos Šeila Gudinskaitė gali lyginti rezultatą ir Kazačiūnaitės perdavimas Žukaitė. Žukaitės taškai krepšyje, nesiryšta tolima metimui. Deil pamato įkertančią Kazačiūnaitės metimas taiklus. Galėtų mesti iš toli ir pabandyti lyginti rezultatą. Čia 2 taškai ir pražanga. Šerpytytė. 5 sekundės. Pataiko. Ir šias rungtynes laimi Šiaulių komanda. 66-64.